kad nepavyko nuteikti 100% kovai komandos. Trūko švežimo, trūko visų pirma geros gynybos. Praleidom 100 taškų. Ir praleidom daug važiau 3.17. Tai buvo vienas iš faktorių, kodėl jie laimėjo rungtynės, nes prieš rungtynės akcentavom, kad greitas puolimas atkovoti kamuoliai ir tritaškiai. Turim išeiti į gerus klauzautus, gerai gintis vienas prieš vieną. Dėja, to neįvykdėm. Taip kad manau, kad gero puolimo dėka šiandien rytas laimėjo. Treneri, turim klausimų nuo Žalgiris Insider prenumeratorių. Pirmas iš tų klausimų yra apie tuos gynybinius dalykus, tas detalės, kurios šiandien neveikia, tai kas komandinio atžvilgių neveikia gynyboje ir konkrečiai stabdant varžovų lyderius Normantą ir Fosterį. Na, daug kas neveikia, jeigu 100 taškų praleidom. Pagrindė tai buvo vienas prieš vieną žaidimas. Varžovai naudojo taip vadinamą slip situacijų, kur sumėti mūsų gynybą, keist, nesikeist, blogai šitoj situacijos skaitim žaidimą. Ir klauzautai prie stepauto gynybos blogai išeidinėjom ir buvom nubausti. Kaip jums situacija pakeitė, kad nebegalėjote remtis Isaiah Taylor'u ir kokia jo yra situacija? Na, jis pradėjo jau stempimo koją ir pasidarė su daktarais, išsigandom ir nusprendėm, kad neleisim jo daugiau. Pirmoje pusėje buvo vienas iš tų, į kurį grėžiuojasi komandos draugai. Ir be abejo, to jo aštrumo pritrūko. Bet dar kartą sakau, puolime, nors ir rytas labai spaudėsi, vis tiek įmetėm 94 taškus. Pralaimėjom dėl savo gynybos dėka. Daug kalbate apie problemas gynyboje. Trečio kėlinio pradžioje mestas į aikštę Karolis Lukošinas. Kokia buvo idėja šio žaidėjo pabandymo antroje pusėje būtent? Buvo idėja ta, kad kaip jau minėjau, rytas spaudėsi labai tiek pauso situacijos, tiek pick and roll situacijos. Ir norėjom šiek tiek turėti žmogų, kuris išplečia aikštę, kad varžovai eitų mažesnės pagalbos. O jeigu eitų pagalbos, tai būtų nubausti. Gintaras Krapikas prieš rungtynes kalbėjo apie tos Markuso Fosterio pamojavimus. Kiek asmeniškai pats priimate šį varžovų žaidėjo gestą? Nepriimu, žiūriu profesionaliai. Norėjom laimėti, kalbėjom, bet dėja liko tik kalbom. Prastos rungtynės Ignui Brazdeikiui ir jis kurį laiką gynėsi prieš Fosterį, labai sunkiai jam sekėsi ir čia buvo toks sumanimas. Jisai prašė. Pats prašė? Norėjau revanšo. Taip. Pats prašė gintis prieš Fosterį. Taip. Oho. Supratau. Dar vieną dalyką, rytas vai spaudėsi, jūs turėjo didžiulio ūgio persvarą masės, jie spaudėsi gynyboje. Man susidarė įspūdis, kad ant tūso kamuolį, kai Ulanovas gauna ir Šmitas, jie per ilgai galvoja, ką daryti, ar veržtis, ar nusimesti, rytas spėjo persigrupuoti, ar ne taip buvo. Na, jiems neleido lengvai žaisti vienas prieš vieną, tai dėl to ir gavosi. Turbūt jūs irgi, jeigu žiūrėt rungtynės, tą patį matėt, kad jiems neleido žaisti ir privertė priimti kažkokius sprendimus. Edgaras Ulanovas ką tik teigė, kad sirgaliam šios rungtynės turbūt šioje savaitėje 3 mačių maratone buvo svarbiausios, jeigu jums reikėtų dėti tarp Eurolygos mačių, kur matytumėt šių rungtynių svarbą. Svarbu ir ten, ir ten. Kadangi jos dabar buvo pirmos, tai jos buvo pačios svarbiausios. Tuo labiau žinant istoriją, kaip mes pralaimėjom Vilniui. Prieš tai esat sakęs, kad Žalgiris sunkiau gaunasi žaisti prieš tas komandas, kurios propaguoja tokį laisvesnį žaidimą. Toks koks yra Rytas, ar Anadolu, ar Panathinaikosas. Kodėl mano taip nutinka Žalgiriui, kad sunkiau yra žaisti prieš šias ekipas ir ar dar įmanoma išgyvendinti šitą bėdą kažkaip? Na, šiandien gal rytas laimėjo ne dėl savo greito, ne dėl kažkokio, laimėjo dėl tritaškių. Tai 17 tritaškių praleisi savo aikštelėje, tai manau, čia yra skaičius. Neprilyginčiau aš prie šitos kategorijos komandų. Įdomus pastebėjimas dėl Brazdeikio, kad jis pats prašė gintis prieš Fosterį. Kaip ateity vertinsit Brazdeikio ir kitų žaidėjų tokius prašymus ir pasisiūlymus? Ateity ir vertinsim. O kaip dabar galvojat? Šiandien nepavyko. Sveikinimai komandai, sveikinimai žaidėjams.
visai organizacijai ir labiausiai fanams, pradant nuo išlydėjimo mūsų šitas rungtynės, jie nenusisuko nuo mūsų, nesakyčiau, kad čia kažkas vadina krachais ar dar kažko, sunkių momentų jie nuo mūsų nenusisuko ir dovanojame šitą pergalę jiems. Mums labai reikėjo atsispirti, mums reikėjo vienu rungtynių atsispirti ir sugrįžti į save, labai tikiuosi, kad tai ir buvo tos rungtynės. Nėra sunku Žalgirio arenoje laimėti bet kuriai komandai, skaitant Eurolygos, tai tikrai stipri pergalė ir didžiojasi vyrais. Treneri, jūs prieš Žalgirį, jūsų treniruojamas Rytas prieš Žalgirį laimi penktą kartą ir turi tik tai 4 pralaimėjimus. Kitaip sakant, Rytas, jūsų treniruojamas 5-4 prieš Žalgirį. Kaip pats galit paaiškinti savo sėkmės receptą prieš Kauno komandą? Manau, yra mums kaip komandai Rytui lengviau kažkiek žaisti prieš komandas, kuriuose nes mes nesame favoritai. Mažiau tos naštos ant pečių ir žaidėjai žaidžia tikrai savo tą žaidimą. Per daug nepersikrauna, laimėsim, pralaimėsim, mėgaujasi. Tikrai kiekvienas žaidėjas jisai mėgausis žaisdamas tokioje auditorijoje, 14-15 tūkstančių, tai nesvarbu, ar tu žaisi namuose, ar tu išvykoji, tai galbūt tai yra vienas iš tų atsakymų. Gintaras Krapikas prieš rungtynę sakė, kad nepamiršo Fosterio pamojavimo Vilniuje. Fosteris panašu, kad irgi nepamiršo, nes po rungtynių dar kartą pamojavo Žalgirio fanams ir apskritai jo žaidimas prieš Žalgirį yra kažkas neįtikėtino. Kaip jis tai pasikeičia? Kokia tokia super motyvacija jį keičia prieš Žalgirį? Nu, nežinau, turbūt čia reikia jo klausti. Mes kaip treneriai norim jo tos motyvacijos kiekvienose rungtynėse, kiekvienose treniruotėse. Kartais ją gaunam, kartais negaunam ir jis turi suprast, kad norėdamas eiti į kitą lygį, jis turi tą stabilumą atsinešti turbūt kiekvienas rungtynės. Ir Margerio Normanto karjeros rungtynės šiandien 30 taškų, iki šiol 26 buvo jo geriausias rezultatas. Kaip jo pasirodymą galit apibūdinti ir paaiškinti? Margo turėjau duoti labai daug kreditų Rubiniai po rungtynių, vien dėl to, kad jis šiandien žaidė su skaudančia nugara. Buvo su klaustuku didžiuliu ryte, ar jisai žais ar nežais. Vakar treniruotė jis irgi darė su skausmais, vien dėl to, kad mes neturėjom 5-5 galimybės. Bet Margo įrodė dar kartą, kad jis yra, iš kurio miesto jis yra, ką jis atstovauja. Ir jisai tokių rungtynių tikrai ir gyvenk nepraleis. Šiandien Žalgiris turėjo gerokai ilgesnį atsarginių žaidėjų suolą ir didžiulę ūgio masės persvarą priekiniai linijai. Treneri, kaip pavyko atsilaikyti? Matėm, kad ne visada ten dvigubindavot ar spausdavot į vados aikštelį ir viens prieš vieną bandydavot atsilaikyti. Taip, turėjom kažkur išeiti iš savo to komforto zonos, iš savo sistemos, kažką keisti kažkaip kitaip, stovėti gynyboje negu visą laik. Mūsų tas trepas ne visą laiką veikdavo, kažkur prasplitindavo tą mūsų trepą, kažkur pavėluodavom, kažkur nesubauduodavom ir iš to mes daug pratašku praleisdavom. Bet šiandien mes nusprendė viens prieš vieną ir tiesiog reikėjo atstovėti kaip vyras prieš vyrą ir šiandien tą žaidėjį padarė ir... Ir sakau, kiekvienas šiandien žaidėjas įdėjo ekstra, būtent to ir reikia laimėti tokias rungtynės prieš tokią auditoriją. Jeigu nepavykdavo greit užpultis poziciniam polime, dažnai ilgai laikydavot kamuolį ir atrodo tai pasteisino, ir kaip pavyko Fosterį tikint, kad ankstyvoje atakos stadijoje, atakos pradžioje nemestų, būtų kantresnis. Šiandien nebuvo pas mus jokių ego, kiekvienas žaidėjas žaidė dėl komandos ir Fosteris yra ta žaidėjas, kuris prisitaikys prie komandos, jisai žino, koks jisai yra žaidėjas, jisai pats pripažįsta, kad nėra sunku komandos draugams su jo žaist, bet jisai tuos metimus kartais ir sunkius jisai mes vis tiek, nes tai yra jo toksai žaidimo stilius ir jisai pats pripažįsta, kad jis turi daugiau duoti gynyboj. Bet jeigu jis viską darytų, turbūt pas mus nežaistų. Galit gal patikslinti, kokia situacija su Kendeilu McCollumu ir kiek jo nebuvimas apskritai keitė rungtynių planą? Stipriai keitė planą.
kiekvienas mums žaidėjas žiauriai svarbus. Kendeilas jau būdamas Bonoje ryte prieš rungtynės jau sirguliavo, kažkiek su vaistais atsistatė, bet per didžią pertrauką jis visiškai sulūžo ir tas mum įtakojo ir mūsų rungtynėse Bonoje. Tai jisai tikrai žaidė, niekas gal nežino, bet Bonoje žaidė labai negaluodamas, o kai grįžo, ta liga tik pastiprėjo. Prieš dvi dienas buvo pas daktarus, sakė, 5 dienų reikia, tai tikimės Stambulė jį naudot kažkaip atsistatys iki tol. O kada Kairys galėtų sugrįžti? Kairys, kai jau vešimės į Stambulą, ar žais, sužinosime turbūt dieną prieš ir rungtynių dieną, bet kad sužaistų, jis turi kažkokią kontaktinę treniruotę bent vieną padaryti. Ar Gytis Radzevičius buvo visiškai sveikas, kažkaip pasyvus, ar pastarojame tokie kryto įduobę, polime turiu menį, kad retai žiūrėjo į krepšį, aišku, ir be jo indėlio laimėjo trumptinės. Ar... Jeigu kalbant apie Gytį, daugiau norim iš jo gynyboje. Vis tiek jis yra gynybinio stiliaus žaidėjas ir norim tenai daugiau, bet šiandien, kai žaidžia taip Margo ir mums reikėjo trijų tų ball handler aikštelėje, Margo tikrai buvo karštas ir mes treneriai, mes žaisim su tai žaidėjais, kurie tą dieną atrodo geriausiai. Nors šiandien pergalė, bet 94 praleisti taškai ir ką tik Margeris pasakė, kad gynyba vis dar neramina ir Bonui 99 praleisti ir kamatoj buvo daug praleista. Kur dar komanda stringa gynyboje, ko dar neišsireikalaujate savo auklėtinio? Sunku kartais, žinokit, išsireikalauti, kai 3 žaidėjų trūksta. Šiandien turėjom imtis netradicinių veiksmų, kažkur rizikuoti. Didžiąją rungtynių dalį gal tą riziką teisinusi, paskui Lukas Lekavičius mus labai baudė. Su tom rizikom ir privalėjom vėl grįžti prie kitos sistemos. Žinot, tas reikalavimas yra ir iš trenerių pusės, ir žaidėjai patys iš savęs daugiau reikalaujasi. Žino, kažkaip mes šiemet esam tokie, kai mes prispausti prie kampo, tada mes reaguojam ir norėtųsi, kad taip nebūtų, norėtųsi, kad taip būtų kasdien. Paminėjot, kad trūksta 3 žaidėjų, turbūt dar ir Jervy Williamsą įskaičiavot, galit gal plačiau nušviesti tą situaciją su atsisveikinimu ir kada maždaug galima tikėtis papildymo vietoje jo? Tai yra jau praeita istorija, nenorim grįžti, atsitiko kaip atsitiko, manau, kad kiekviena komanda bet kokio lygio pasielgtų lygiai taip pat, kitokios išeities nebuvo. Ir negadinsime šią žaidėjų karjeros su kažkokiais pranešimais, linkime jam sėkmės ir tiek žinių, ieškom kažką į jo vietą. Ir sunkiai, bet kažkaip gal rasim. Girdėjom, kad Jervisas Williamsas vėl Vilniuje, gal vėl bandysit susitarti? Nežinau, aš tų gandų nekomentuoju. Gerai, ačiū. Prašau, jaunas. Treneri, Žalgiris laikomas šį sezoną gynybinę komandą. Esate pirmasis klubas, kuris sugebėjo šį sezoną jiems įmesti 100 taškų. Turbūt kovose prie Žalgirį Lietuvoje yra geriausi ir vienintelis kelias į pergalį įvelti jos į palimo žaidimą. Kažkiek sutikčiau, aišku, mes treneriai kaip užsukti kartosim, kad tai turi būti gynybinės rungtynės, manau, tą patį ir varžovai sakys, bet šiandien gavus taip, kad abi komandos daug 3 taškų pataikė, abi komandos realizavo daug tų progų, Žalgiris ir antrų šansų daug turėjo, mes daugiau šiandien iš tą mūsų tolė šaudėl tirelėje labiau buvo. Kaip pasakyti, aktyvi, tai nežinau, taip gavosi. Nebuvo ar rungtynės labai bėk ir mesk stiliumi, bet tiesiog realizuotas buvo šiandien progos. Ir mes nesakyčiau, kad esame, kur ten, nežinau, LKL 9 turbūt vietoj pagal taiklumą. Mes turim daugiau tų metančių žaidėjų, pataikančių žaidėjų, tiesiog su realizacija šiemet iki šiol truko tos kokybės. Treneri, Ignas Brazdeikis šiandien pelnė vos 4 taškus ir aikštelę paliko su 5 pražangomis. Kaip pavyko jį uždaryti? Komandiniam pastangom tikrai labai, labai norėjom, kai Ignas gauna kamuolį, labai norėjom spaustis, žinom, kad kažkiek jis turi tų nusimetimo problemų, kartais nusimeta, kartais ne, sakau, kažkiek reikėjo rizikuoti, Ignas geras žaidėjas, bet šiandien visi žaidėjai tikėjo, vadinkim taip, tikėjo sistema, gynybinė paruošta, kad ir kaip jinai kartais keistai beatrodytų. Žalgiris nenugalė Ryto namuose nuo 2021 metų LKL finalo. Praeitą kartą, kai laimėjote Kaune, pardavinėjote kvapukus Ryto. Ar dabar yra ką pasiūlysit iš atributikos Ryto? Pasiūlysiu savo ir komandai likti savimi ir alkaniems ir paprastiems.